Labas vakaras, Plačko neritomos funkcijos. Žodžiu, šiandien pusdienį mokausi su Final Cut'u. Vis tiek, visi sakė, kad reikia mokyti su Final Cut'u, nes su obolys geriausiai rišasi su Final Cut'u. Bet kuo tolyn į mišką, tuo daugiau medžių ir man daug kas nepatinka jame. Nėra zoomo, negalima zoominti su ratuku, reikia su Command Z. Su Z reikia zoominti arba atzoominti tenais žodžiu. Optionai, paskui kitas dalykas, kai įsimetė timelapse nuotraukas, tai jisai ir sumeta nuotraukas taip vientisai. Ne kaip DaVinci's, kuris padaro automatiškai nuotrauką, tai vien tas visas timelapse'as užima visą timeline'ą. Tada turi spausti čia. Change duration, pakeisti į vieną sekundę, paspausti enter, tada viskas sutrumpina, tada vėl antrą mygtuką spausti, tada spausti combine clip, ir tada ok, ir tada galiausiai gaunasi vientisas video, kas man, nu ta prasme, čia gaunasi 3-4 komandos dėl vieno timelapse'o, ir žiauri nepatogu, žinai, su primetu fotkiu. Tai šitas dalykas, neina zoominti normaliai, čia turi žaisti. Nežinau, man nelimpa. YouTube'inau, gal aš kažką praleidžiu, bet kiek YouTube'inau neįna suvaldyti šito zoom'o, su ratuku padaryti, su timelapse'u irgi neišeina nieko greičiau padaryti. Taip, labai aplėtina valdymą. Aišku, gal ten mes jau, nežinau, po metų laiko prasiprofinus, gal ir išeitų, nors čia vas irgi šnekėjau su žmonėm, kurie jau dirba ne vienus metus. Tai jo sakė, čia tokie bairiai su Final Cut'u, tai net nežinau, ar net verta man jį mokytis. Nežinau, man DaVinci's visai dabar pradeda patikti, jau neblogai aš jį valdžiau, nu, po truputį jį valdau. Aš gal nebent su Final Cut'u išspaušiu tai ant rendinimo laiko, nes jisai skaitosi, kad greičiau rendina negu DaVinci's, nors DaVinci's man irgi, tuo prasme, HD video padaro per 3 minutės, negaliu skūstis. 4K video padaro per 8 minutės, tai geri greičiai irgi. Čia kas liečia Final Cut'ą, nežinau, gal kažkur klystu, tai jeigu turit kokių komentarų, parašykite. O ant Premiere'o tikrai nenoriu pereiti, tuo prasme, daug tikrai daug kas atkalbėjo, nes krešino, nesvarbu kokie kombo parametrai, vis tiek Premiere'as anksčiau vėliau pakrešino ir būna, kad labai skaudžiai nuplaukė viskas. Ir šiaip daug kas žinau, kad nuo Premiere'o perina ant DaVinci'o. Aišku, čia gal kažkas nesutiks, bet aš tiesiog nenoriu mokytis 10 programų, nes ir taip turiu ką veikti, tai noriu apsistoti ties DaVinci'u, manau, nes jinai puikiai veikia ir ant obolio, ir ant Windows'u. Tai tas yra gerai, yra nemokamos versijos. O iki kelionės vis laikas greičiau ir greičiau tirpsta. Negaliu labai daug skirti mokymuisi. Dabar galvoju, kai keliavau į Balio salą, tai reikia atrodo ilgas skrydis, ta prasme, du persėdimai. Nu, irgi daug nežinomybės, pirmoji tokia kelionė ilga. Bet kažkaip buvo ramiau, gal dėl to, kad buvo mažiau įsipareigojimų, nebuvo ten kažkokių didelių lūkesčių iškelta toj saloj, tiesiog buvo planas ištyrinėti, plus skridau visiškai be rėmėjų, buvau niekam, prasme, prieš nieką neatsakingas, prieš save tik tais. O dabar, kai viską jau susiderinęs su nemažai įmonių, krenta didesnė atsakomybė, nori nieko nepavesti. Noriu visus daiktus susirinkti taip, kaip ir turi būti. Tai tas ir pasiruošimas kažkoks atrodo kartais juokingai ilgas. Kaip kiti ten būna lagaminėlį, kai susikrauna ir skrenda. Man kažkaip taip nelabai gaunasi. Aišku, gal pasieksiu aš tą lygį ateityje. Bet kol kas dar po truputį. Va, dar bahilus nusipirkau, tai neturėjau šiaip, bet gerai einant per sniegą, čia prasikiša koja, tai ypatingai, nu, jo, per sniegą, kad neprikristi batus, geriausiai. Dabar, aišku, Lietuvos sąlygom irgi neblogai ištestuoti, bet mažai vietos užima, tai kalnus tikrai gali praversti. Tai reikia šitą ištestuoti.
truputį galingesnis inverteris, jisai yra nuo 2-400 W. Tai reikia šitą pas savo atsivykę išbandyti. O šiaip tais jau neblogai. Dabar, kadangi mano apranga visiškai paruošta, logotipai jau suklijuoti, tai šitą dėsim į tai šitą maišą, kuris vos ne vakuuminis gaunasi. Batai taip pat. Šitas visas skyrius, manau, taip pat keliaus į registruotą bagažą, vien dėl viso pikto, kad kuo labiau išlengvinti rankinį bagažą, nes į rankinį bagažą gal norėsis kažkokiu snikeriuku dar kažko įsimesti, užkasti. Tai rankinį bagažą nedaug ką imsiu. Ne šitą, ne šitą. Tai šitie dalykai, dokumentai. Bandysiu žiebtuvėlį prasivežti. Gali atimti arba gali netimti. Nu, gal dar nusipirksiu paprastą žiebtuvėlį. Nors abu dujiniai vis tiek. Baterijos visos, powerbankai visi. Šiandien tai, ką apsirengsiu. Ir dronas, ir mano išoriniai hardai. Tai viskas, daugiau šiaip nelabai ko planuoju imti rankinį bagažą. Nu, žinoma, dar ten kiti popierizmai, kurie nu svorį nesudaro. Kad, nu, ta kuprinė būtų kokie 5 kg. Žinoma, laptopas su pakrovėju, visi bairiai. Nes šiandien turiu dar nemažai kilogramų, tai geriau juos visus ir užpildom. Kitas dalykas, ką noriu dar pasidaryti, tai ištestuoti savo Garminą InReach. Pasižiūrėti, kaip jisai tikrai įsiunčia tą žinutę SOS. Ir kaip vyksta trekinimas, kaip jisai siunčia taškus į website, kurį jūs galėsite patikrinti bet kada. Ir jisai taškus turėtų siūsti kas 10 minučių, kas mano kalnuose yra visai neblogai. Galima buvo su ta jau pačia šustriausia abonentus tuo šustriausiu gauti kas 2 minutės siuntimą, bet manau kas 10 irgi yra visai adekvatu. Tai va šitą reikia išsitestuoti per ateinančias porą dienų, kad viskas jame veiktų ir tada galėsiu ramiai dėti į bagažą. Dar turiu keletą sutarčių parašyti. Na ir kaip sakiau, turiu padaryti video Dunojaus apibendrinimo iki 5 minučių. Tai va šitie dalykai, daugiau ką. COVID testas užregistruotas, mašina užbukinta, bilietai yra. Pasitikrinau Lufthansa oro bendrovę. Tai jie nereikalauja ten kažkokių ekstra greitų COVID testų, jiems užtenka 72 valandos. Tai neturėtų kažko irgi prisikabinti, nes aš būtent, nu, tokį ir turėsiu prieš pat skrydį pasidaręs. Nu, ką aš žinau, ir viskas turbūt. Turbūt ir viskas. Net nežinau, ką dar čia galima įsidėti. Kadangi vakar pas senelis buvom, paskui dar šiandien buvom pas Rita, nu, pas babą iš tėčio pusės, tai žodžiu, čia tai pas senelis palakstėm šį savaitgalį, nelabai prisėdau dėl būsto. Tai va, reikės rytoj jau išsirinkti būstą tikrai, nevyniočiai gumą į vatą, užsibukint, nusipirkti. Nu, aš vis tiek nesistengsiu ten kažkaip brangiai, taip maždaug taikysiu tarp 20 ir 30 eurų už naktį. Čia yra tokios vidutinės kainos, net pigiau labai net nerasite turbūt. Nu, gal kokį ir bakūžį ten rasiu po 15 eurų už naktį, bet šiaip tais maždaug taip nuo 19 eurų prasideda už naktį. Tai va, kažką tame tarpe reikės susirasti, manau, imsiu 10 dienų, nu, dėl viso pikto, nes visgi, kai aš pasidarysiu po 7 dienų COVID testą, tai jisai turbūt iš karto man ateis, tai dar reikės turbūt ir 8 dieną pragyventi, tai dėl viso pikto turbūt imsiu 10, nu, gal 9 naktis, ir jo, tada tikrai bus viskas. Turėsiu 7 dienas pasiruošimui, tai susidėliosiu per tas 7 dienas karantino, ką veiksiu, kaip veiksiu, nuo ko pradėsiu, su kaip užbaigsiu kelionę. Nu, ta prasme, tokios bendras gairės, kad būtų aiški kryptis. Dabar tikrai net nenorėjau, gal net nereikia taip dabar prieš kelionę viską susidėlioti, net neįdomu. Pačioje kelionėje, ta prasme, kol karantinuosius, gal pats būsto savininkas kažką patars, nu, gal išeis kažką suderinti.
Tai geriau per karantiną ramiai prisės prie kompiuterio, žinant, kad jau esi čilėje, esi su visais savo daiktais ir tada susiplanuoti viską. Automobilis taip pat, rašiau tai bendroviai, nu, tarp net tiesiogiai, jie dar man netrašė, tai, na, manau, nebus tam kažkokia didelė tragedija. Taip pat turėsiu aš 24 valandas šiaip atskridęs susitvarkyti tokius dalykus, tai nusipirksiu SIM kortelės, iškart pasipildysiu, bandysiu visą tai įsiaiškinti angliškai, jei nepavyks angliškai, tai iš karto į telefoną atsisiųsiu offline'inį Google Translatorių į ispanų kalbą, nes labai keista, kaip čia žmonės ten keletą komentarų skaičia, o tai čia be interneto, čia nesusišnekėsi, čia vertėja, nu žodžiu, prasme yra tikrai offline ispanų kalba, tai manau neturėtų būti didelė problema, bent basic dalykus, nu kol skrisiu lėktuvu gal irgi keletą žodžių išmoksiu, vis tiek turėsiu 12 valandų skrydį, tai gal kažką ir pasimokysiu. Jo, ir reikės maisto daug užsipirkti, nes, nu, kaip ir teoriškai atsikrausęs į tą būstą nelabai galėsiu išeiti. Tai turėsiu maisto nusipirkti visą savaitį. Tai irgi gal nebus didelio problemų. Ir viskas. Viskas. Ta prasme, tikrai daugiau neturiu jums ką papasakot. Viską išpasakojau. Viską išsidalinau. Nebent, jeigu jūs turite klausimų, tai davai padarom kitą vlogelį klausimai atsakymai. Pabandysim tada kažką jums atsakyti iš savo perspektyvos. Gal jums atrodo kažkas neaišku, tai šaukit komentarą. Ir dar reikės mamos paprašyti, kad prieš kelionę apkirptų. Apkirps. Būsiu fresh ir visą kelionę nesikirpsiu. Taip pat daug kas klausė, ar siūlė nesiskus barzdos. Žinokit, mano pieniška barzda ir pieniški ūsai, tai žinot, kai ten paugini keletą savaičių, tokie būna pridygę, lopais, skirtingai. Ir tai visiškai nekaip atrodo. Tai va būtent mano tokia barzda ir yra. Tai jau geriau skusti. Aš jau skutuosi kiekvieną dieną. Tiesiog įprotis. Biškį prabraukė. Tai tikrai kelioniai to nedarysiu, nepaliksiu ir neauginsiu. Plaukus auginsiu. 3 mėnesiai, tikrai trumpas laikotarpis. Tai ten kažkokio kosmoso neužauks. Tai čia tiek, kiek liečia mano išvaizdą. Tai žodžiu, lauksiu komentarų. Bet kokiu atveju, ačiū iš jūsų laiką, kad jūs skiriate žiūrėdami mano video. Man tai tikrai svarbu, nes mūsų laikas visų yra brangus. Tikrai neguminis. Ir kai jūs atiduodat savo minutės, savo 10 minučių, savo 20 ar pusvalandį laiko pražiūrėt mano vlogą, tai tikrai yra fain. Tai gerams vakaro, dar kartą ačiū už jūsų laiką ir susimatysime rytoj, bičiuliai. Pasistengsiu gal dronelį pakelt. Jo. Iki.